Šiandien žiniuose atsibudo. Aplinkosaugininkai dėl į Nemuną plūstančių naftos produktų reikalauja skelbti ekstremalią situaciją. Tuo metu Kauno valdžia neveiklumu kaltina pačius aplinkosaugininkus. Vienur teršiam, o kitur valom. Vos netiesiai priešais nesuvaldomai plūstančius teršalus, kitapus Nemuno Kaune pilnu pajėgumu paleisti Vičiūnų vandens gerinimo įrenginiai. Šimonytė ragina nuo trečios koronos bangos gelbėtis, kaip ji pati, skiepais, o alkoholio atlaisvinimu nesureikšmina. Be valdžios leidimo prieš valdžią mitinguojantiems gresia baudos. Prisišnekėjo Seimo opozicija verčia iš posto šalies vadovą savo kalbomis menkinusi užsienio reikalų komiteto pirmininką Žygimantą Pavilionį. Kasdienybės mįslės degė vagonas, o sklypo savininkas į nedžinių operatorių siūlė kyšį už tai, kad nerodytume. Aplinkos apsaugos departamentas dėl taršos produktų tekančių į Nemuno upę Kaune ties Čiurlionio tiltų prašo nedelsiant skelbti ekstremaliąją situaciją. Į Nemuną nesustabdomai tekant naftos produktams, kuriais užterštas aplinkinės teritorijos gruntas bei gruntiniai vandenys. Aplinkosaugininkai prašo Kauno miesto savivaldybės skubiai šioje vietoje skelbti ekstremalią padėtį ir imtis visų įmanomų priemonių Nemuno taršai naftos produktais lokalizuoti, kad būtų nutraukta daroma žala aplinkai ir neigiamas poveikis žmonių sveikatai. Savivaldybė žada artimiausiomis dienomis dėl to šaukti ekstremalių situacijų komisijos posėdį. Dėl taršos šioje vietoje Kauno aplinkos apsaugos inspekcija gyventoje atakuoja jau trečias mėnuo nuo balandžio. Per tą laiką išsiaiškinta, kad ties geležinkelio tiltų Juozapavičiaus prospekte į Nemuną patenka skalūninė alyva, mat dėl praeityje čia veikusios geležinkelio pabėgių gaminimo įmonės veiklos, šiuo naftos produktų užterštas aplinkinės teritorijos gruntas bei gruntiniai vandenys. Tačiau iki šiol jokių priemonių taršai stabdyti nei privatų sklypų savininkai, nei miesto valdžia nesiėmė. Savivaldybė atsakomybės kratosi ir dabar sakydama, kad dešimtmečiais nesiliaujantis taršos šaltinis yra ne miestui priklausančioje teritorijoje, bet privačiose valdose ir neveiklumu kaltina patį aplinkos apsaugos departamentą. Šalyje nusistovėjus karščiams ir padidėjus vandens vartojimui, pilnu pajėgumu pradeda veikti Kauno Vičiūnų vandens gerinimo įrenginiai. Tai yra nauja ir moderni vandenvietės stotis, tai kuri jums gal anksčiau kažkiek būdavo ir pritrūksta vandens, o dabar bus pilnai užtektinai visų žmonių poreikių patenkinimui. Ir tai padaryta senos vandenvietės vietoje ir man da kelia sentimentų, kad čia yra Vičiūnų vandenvietė, nes kada 63 metais ją pastatė, tai man buvo 6 metai ir aš čia žaidžiau toj teritorijoje, dėdavau ir biliardą pažaisti. Nu, o dabar modernu, tvarkinga ir pigiau bus visiems turėti gerą kokybišką vandenį. Nes vanduo įmamas iš po Nemuno. Tai antrieji vandens gerinimo įrenginiai Kauno mieste. Jų statyba truko kiek daugiau nei 2 metus. Kauno vandenims jie kainavo daugiau kaip 6 milijonus eurų ir buvo finansuoti pačios įmonės lėšomis. Iš Vičiūnuose esančių 17 vandens gręžinių geriamojų vandenių aprūpinama trečdalis Kauno. Didžiausiais geriamo vandens ištekliais pasižymi Petrašiūnų vandenvietė, kurioje vandens gerinimo įrenginiai įrengti daugiau nei prieš 10 metį, tačiau Petrašiūnų įrenginiai yra atviro tipo, o Vičiūnų modernesni uždari slėginiai. Šie įrenginiai yra uždaro tipo ir slėginiai vandens koštuvai sumontuota 10 vienetų. Pranešesni už atviro tipo dėl pačio bakteriologinio užterštumo, tai mažesnė tikimybė žmogaus intervencijai ir nuovabžių įvairių. Taip pat lengviau reguliuojamas procesas, vis tiek išvalom. Taip pat vandens tikrai neturėtų jau dabar gyventojam trūkti, netgi sustojus grįžiniam, beveik visą parą galima tiekti vandenį iš švaraus vandens rezervuarų, nenutrūkstamai. Nors dabar iš šios vandenvietės išteka kokybiškas geriamasis vanduo, gyventojus jis pasiekia per vamzdžius, kuriuose per daugybę metų yra prisikaupę geležies ir mangano nuosėdų. Dėl to dalis vamzdynų keičiami naujais, dalį bandoma praplauti per priešgaisrinius hidrantus. Tikimasi, kad maždaug per pusmetį vamzdynai bus išplauti ir vanduo nebesidrums.
Šiauriniai miesto daliai vandenį valysiančius trečius įrenginius per porą metų ketinama įrengti Kleboniškio vandenvietėje. Per parą gyventojų ir pramonės įmonių, naudojančių geriamos kokybės vandenį, poreikiams patenkinti Kauno vandenis išgauna beveik 66 tūkstančius kubinių metrų požeminio gėlo vandens. Birželis gali būti paskutinis karantino mėno, tačiau nepaskiepijus 70% gyventojų tam tikra rizika išliks, todėl kai kurie suvaržymai liks galioti. Nėra netikėtina, kad šis mėnuo karantino gali būti ir paskutinis, tačiau manau, kad tam tikros saugumo rekomendacijos jos vis tiek išliks, todėl kad didesni renginiai, didesni masiniai susibūrimai, ypatingai uždarose patalpose. Sakyčiau, kad kol neturime 70% paskiepytų gyventojų, gal ir daugiau, vis tiek jie tam tikrą riziką kels, ypatingai jeigu Lietuvoje pradėtų plisti ir atsirastų vadinamasis delta šitą mutaciją, kuri dabar didina labai spėriai atvejų skaičių Jungtinėje karalystėje, tai norėtųsi turėti tokį režimą saugumo, kaip jis besivadintų, kad nebūtų rizikos vėl skelbti naują karantiną nepraėjus keletai savaičių po dabartinio pabaigos. Europos komisija yra iškėlusi tikslą iki rugpjūčio pabaigos vakcinuoti 70% suaugusių bendrijos gyventojų. Statistikos departamento duomenimis šiuo metu Lietuvoje mažiausiai vieną vakcinos dozę paskiepita 42% šalies gyventojų. Tuo metu Seime brestančios iniciatyvos švelninti alkoholio kontrolės įstatymą premjerė nesureikšmina, bet mano, kad kai kurie ribojimai galėtų būti panaikinti. Tie ribojimai, kurių efektyvumą matom, jie turėtų ir galioti, o tie ribojimai, kurie galbūt yra daugiau sukuriantis problemų nei sprendžiantys, galėtų būti ir keičiami, kiek skubiai, tai matyt, kad čia skubių pakeitimų nebus ir diskusijos turbūt užtruks, kaip ir praėjusi kartą užtruko dėl pačių apribojimų įvedimo. Tai tiesiog grįž galbūt ir vyriausybės išvados bus paprašyta, tai tuomet vyriausybė jau specifiškai savo požiūrių pažiūrės. O aš kaip Seimo narė manau, kad diskusija gali prasidėti, o koks bus galutinis sprendimas, tai matyt, kad po tų diskusijų ir paaiškės. Pataisas teikiantis liberalai siūlo sumažinti amžių, nuo kurio galima vartoti alkoholį, suvienodinti prekybos laiką visomis savaitės dienomis. Braška skandalingais arogantiškais pasisakymais pagarsėjusio Žygimanto Pavilionio kėdė. Seimo opozicija surinko reikiamą skaičių parašų iniciatyvai dėl nepasitikėjimo užsienio reikalų komiteto pirmininku konservatoriumi Žygimantu Pavilioniu. Šią LVŽS frakcijos iniciatyvą paremė darbo regionų ir socialdemokratų frakcijos nariai. Pagal Seimo statutą pasiūlymas atleisti Seimo pareigūną turi būti svarstomas, kai tai motyvuotų raštų pateikė Seimo valdyba, komitetas ar nemažiau kaip penktadalis Seimo narių, tai yra nemažiau kaip 29 parlamentarai. Pasak Aušrinės Norkienės, surinkta daugiau kaip pusšimtis parašų. Tam, kad Seimo pareigūnas būtų atleistas, slaptame balsavime turi balsuoti mažiausiai 71 parlamentaras. Atstatydinti Pavilionį užsimota po paviešintojo pokalbio su apsimetėliais pokštininkais iš Rusijos, teigiama esą neatsakingas, arogantiškas ir nediplomatiškas. Teigiama esą neatsakingas ir nediplomatiškas Pavilionio elgesys, kai pokalbio metu menkino prezidento instituciją kaip nereikšminga, o patį šalies vadovą vadino simboliniu, diskredituoja jį patį, jo vadovaujamą komitetą, Seimą ir visą valstybę. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen praėjusią savaitę teigė pagrindo atstatydinti Pavilionį nematanti. Įdomi šio klausimu ir premjerės pozicija. Ingrida Šimonytė siūlo politikams negalvoti, ką kalba, o tik būti apdairesni. Jiems su kuo kalba? Turbūt visiems politikams yra pamoka, kad kalbantis su pašnekovais reikia būti tikriems, su kuo yra kalbama, ypatingai turint mintį, kad yra provokacijų rizika dėl Lietuvos Respublikos pozicijos ir valdžios institucijų ir atskirų politikų, griežtos pozicijos, tarkim, Kremliaus režimo ar Lukašenkos režimo atžvilgiu. Tai provokacijų taip pat matyt, kad reikia, ne tai, kad tikėtis, bet negalima jų atmesti, dėl tos priežastis reikia būti atsargiem, tai tiek tik tai galiu pasakyti. Žygimanto Pavilionio kalbos premjerai atrodo priimtinos ir šiandien. Dėl nekorektiškų jo pasisakymų jį kaltina ne jį, o Kremlių. Manau, kad Žygimantas Pavilionis pasielgė neapdairiai kalbėdamas su žmogumi, dėl kurio tapatybės kilo
dabar šitą visą istoriją, bet kita vertus vertinu visą istoriją kaip eilinę Kremliaus provokaciją. Tai ar mūsų politikai tikrai norėtų jai turavoti? Rusijos paukštininkai, žinomi pravardėmis Vovan ir Leksus, su Pavilioniu susisiekė dar šių metų pavasarį. Jis pats mane kalbantis su Rusijos opozicionieriumi Leonidu Volkovu. Tačiau įrašas paskelbtas tik šiomis dienomis. Prieš Seimo vakar vykusioje protesto akcijoje Vilniaus policija užfiksavo pažeidimų. Kaip pranešė policijos departamentas, minė nesilaikė pradinio sumanimo laikytis grupelėmis po 15 žmonių. Vilniaus pareigūnai įvertinę dienos metu surinktą medžiagą pradėjo administracinę teiseną dėl galimų susirinkimų įstatymo pažeidimų. Administracinių nusižengimų kodeksas už tokius veiksmus numato baudą nuo 140 iki 600 eurų. Teisena pradėta dėl to, kad susirinkusieji nesilaikė susirinkimų įstatyme numatytų reikalavimų, kurie numato, kad didesnį nei 15 asmenų grupei turi būti išduotas savivaldybės leidimas, kuris nebuvo išduotas. Dieną pareigūnai sako įspėję akcijos organizatorius ir dalyvius, kad jie laikytųsi numatytų reikalavimų, tačiau dienos pabaigoje konstatavo, kad tų reikalavimų nebuvo laikomasi. Oficialiai teigiama, kad vakar prie Seimo grupelėmis iš viso buvo susirinkę apie 400 žmonių. Jie nesiskirstė ir šiandien. Akcijos dalyviai teigia keliantis tuos pačius reikalavimus, kaip ir prieš mėnesį vykusiame didžiajame šeimų gynimo marše. Lėtėjant vakcinacijos tempams, kelis kart išaugo išpilamų vakcinų kiekiai. Pasak sveikatos apsaugos ministerijos atstovo, per savaitę išpilamų vakcinų nuo koronaviruso kiekiai pastaruoju metu išaugo 3 ar net 4 kartus. Jei balandį turėjome per savaitę išpilamų 10-20 vakcinų dozių, gegužė 50-60, tai per pirmą birželio savaitę išpiltos net 239 dozės. Išaugę išpilamų vakcinų kiekiai yra susiję su masine vakcinacija ir plačiu vakcinų prieinamumu. Iš tikrųjų, stebime, jog vis daugiau žmonių, nors yra užsiregistravę, bet neatvyksta vakcinai. Dėl to, kaip žinote, atidarius vakcinos pakuotę, kurioje, tarkim, kombinuoti atveju yra 6 dozės, ir neatvykus žmonėms į vakcinavimo centrą, tenka tuomet vakciną utilizuoti. Ministerija sako, svarstanti papildomą skatinimo skiepytis priemonės, tokias kaip netiesioginio skatinimo būdai, gyvos eilės vakcinacija vaistinėse. Galvojame ir apie mobilių vietų plėtrą Lietuvoje, kaip matome, Nacionalinio kraujo centro mobilios skiepimo vietos yra labai pasiteisinę esant gyvoms eilėms, tai matome poreikį plėsti ir toliau vystyti šią idėją. Taip pat galvojame ir apie tam tikrų sąlygų vaistinėse palengvinimą, kurios turėtų atitikti šiek tiek mažesnius, galbūt lengvesnius reikalavimus, kad galėtų irgi vykdyti vakcinaciją vaistinėse ir plėsti šią paslaugą, kadangi šiuo metu turime tikrai dar pakankamai mažai vaistinių, kurios skiepia. Na ir kaip žinome, tai vaistinės jos yra labai prieinamos gyventojams, jų yra įvairiose fizinėse vietose, tai irgi matome, kad tai galėtų būti nebloga paspirtis pačiam vakcinavimo procesui. Taip pat galvojame, turime ir begalę kitų daug priemonių, kurios galėtų paskatinti, tai ties šiomis idėjomis, priemonėmis, jų įgyvendinimu ir detalės šiuo metu aptarnėjame, apie jas galvojame. O kol ministerija galvoja, kiti jau veikia. Nelaukdamos, kol nuolat su iniciatyvomis vėluojantį ministeriją ko nors imsis, iniciatyvų jau imasi ir pačios savivaldybės. Pavyzdžiui, Marijampolė žmonės skatina eiti vakcinuotis prizais. Už skiepą čia galima laimėti biletą į kino teatrą, vakarienę arba dovanų čekius. Tokią praktiką taiko ir kitos valstybės. Remiantis ministerijos duomenimis, nuo kovo šalyje išpilta apie 1,2 tūkstančių vakcinų dozių. Iš viso sunaudota 1,9 milijono dozių. Kaune vakar pavakarė gaisras kilo ateities plente. Į incidento vietą atskubėję keli ugniagesių ekipažai rado atvirą liepsną degantį krovininį metalinį vagoną su išardytų automobilių detalėmis. Sudegė automobilių detalės iki metalinių konstrukcijų. Įvykis tyrimas. Aiškinamasi ne tik priežastis, dėl ko kilo gaisras ir sudegė turtas, ir kas dėl to kaltas, bet ir galima tarša degant detalėms. Į orą veržiasi tamsus žmonių sveikatai galima kenksmingi dūmai.
Kas žino, gal dėl to sklypo savininkas elgėsi keistai. Iš pradžių užsipuolė į nedžinių operatorių, bandydamas neleisti filmuoti, o paskui ėmė siūlyti kyšį už tai, kad degančio vagono nerodytume. Todėl įrodome. Degančių autodetalių ar autolaužo dūmai kauniečių orą šiemet nuodija jau nebe pirmą kartą. Į Lietuvą plūsta vis didesnė šiluma. Birželio 17-ąją nelis, vėjas naktį silpnas, dieną pietų pietryčių 3-8 metrai per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 8-13, rytoj dieną 22-27 laipsniai šilumos.